Daug vaistažolių puikių yra, kur kovoja prieš onkologiją, bet esmė mityba. Reikia suvokti, dėl ko ta atėjo onkologija. O onkologija ateina dėl maisto ir streso. Ir stresą, kaip jūs pagaunat, limfocitai ir mikrofragai, imuniteto kareivėliai nesigamina, kur prilaiko visas bakterijas. Tie kareivėliai nesigamina ir visos bakterijos veržiasi 200 lėtinių ligų. Ir kaulų ligos eina, ir virškinimo ligos eina. Bakterijos po visur karaliauna, mums neša ligas, plus cheminiai elementai. Žinokit, baisi mityba. Žiūrėkit, ką valgot, būkit sveiki, tikiuosi šitie patarimai jums mačys. Žmonės susirgę onkologiją nesuvokia niekad, dėl ko susirgo onkologija. Visą laiką iš to streso griebėsi gydytis onkologiją, bet nesuvokia dėl ko. Patenka į neteisingas rankas gydytis onkologiją pas daktarus. Jie patenka pas gydytojus ir gauna 3 gydymosi būdus. Pirmas gydymosi būdas yra švietinimas, antras gydymosi būdas yra chemijos leidimas į mūsų vidų. Mums leidžia įsius cheminius vaistus į mūsų vidų. Ir trečias būdas yra išpjovimas aplink gyvą audinį. Kokį jūs būdą be pasirinktumėt, jūs papuolę į jų pinklės. Ir kaip žmogus būna įsikaponoja iš jų pinklių vien dėl imuniteto. Ir imunitetas tas ir yra kareivėlis mūsų, kur ginasi nuo visų parazitų, nuo visų ligų, nuo visko. Žmogus susirga onkologiją, jisai niekad nesusimasto, dėl ko susirgo. Ir daktarai jam neaiškina pasiekmių, o bando žudyti vėžį, o iš tikrųjų žudo mūsų imunitetą. Ir pas vienus silpnesnis imunitetas neatlaiko tos ligos, o pas kitas stiprus imunitetas ir būna atlaiko vėžį, onkologiją. Bet kiti žmonės pasveikę grįžta į savo rutiną ir vėl jiems būna atsinaujina onkologija. Onkologija atsinaujina dėl ko? Reikia žinot pasiekmės, dėl ko onkologija pas mumis vystosi. Pas mumis vystosi onkologija dėl mitybos ir streso. 2 faktoriai, 2 esminiai faktoriai – mityba, vanduo ir stresas. 3 faktoriai yra, kurie įtakoja onkologiją. Tai jeigu žmogus susirgo onkologiją, jis turi nuo pagrindų susimastyti, ką jis dėjo į burną. Jis turi koreguoti maistą. Onkologija vysto mėsa, cukrus ir miltai. Onkologams uždrausta valgyti šitą maistą. Reikia gerti šaltinio vandenį ir reikia pradėti valgyti specialias košes. Onkologai, susimastykit, kurie perėjot onkologiją, jūs turit keisti gyvenimo būdą pradedant nuo mitybos. Jums reikia maitintis košę, jums reikia maitintis vaisiais ir daržovėm, jums reikia maitintis košytę. Jums reikia maitintis košytę nuo 1 iki 6 pilno pilvo. Pavalgiau košytės pilną pilvą, už valandos vėl košytės galiu kelis šaukštus įsimesti. Už valandos galiu vaisių daržovę suvalgyti. Dar už valandos vėl galiu pusę bliūdo suvalgyti košės. Mums reikia pereiti į tą tokį gyvenimo būdą, kaip karvutės gyvena. Iš grobonio parazito reikia pereiti į kitą gyvenimo būdą. Jums būtų uždrausta valgyti mėsą, cukrų ir miltus. Tai šitie produktai jums plėtoja vėžį ir vėžys iš šitų produktų auga ir didėja vėžys iš šitų produktų. Jiems šitie produktai kaip maistas yra. Ir iš šitų maistų vėžys auga. Taip, kad pas mumi maiste per daug labai benzolinio maisto, per daug nitratų, per daug nešvarumų. Ir onkologija niekad nesigydo, jei jūs gydotės ligoniniai ir imat kažkokią vaistažolė jums neveiks. Jūs turit apsispręsti gydymosi būdą. Ar gydotės chemiją su daktarais, ar gydotės vaistažolėm. Tas ir tas neveikia, žinokit. Jūs turit apsispręsti. Vaistažolė atsisako veikti. Tie baisūs vaistai, kur leidžia jums daktarai, cheminiai vaistai, cheminės tabletės, jos sprogdina vaistažolių polisacharidus, visas vaistingas medžiagas. Vaistažolės nespėja daryti iki tikslo ir gydyti. Juk ten, ką jums leidžia tuos cheminius baisius vaistus, tai yra atominė bomba mūsų organizmui. Tenai žūsta ir geri, ir blogi visi gyventojai, mikropasaulio visi gyventojai žūsta kaip atominės bombos sprogimo. Pažiūrėkit, kiek nitratinio maisto, kada mes nuo maisto teršėmės, atsisakinėja visos funkcijos, atsisakinėja kūnas, protas ir energijos. Maiste per daug benzolinių junginių. Tiesiog atsisako dirbti ir energijos, ir protas, ir vidiniai organai. Ir labai daug autistų, labai daug onkologinių ligonių. Mums atėjo visos ligos per maistą žmonės.
Per maistą po koronos per daug netratinių medžiagų mes sergam lėtinėm ligom, mes kreipiamės pas gydytojus, jie paskiria neteisingą gydymą, mes dar daugiau sergam. Įsuko tokį ratą, per maistą mums blogina sveikatą, kai kreipiamės pas gydytojus, mes išvis tada susergam. O kaip atsiduriam ligoninė, iš ten ir išeiti jau sunku. Taip kad piramidės ratas, kaip naikinti žmonės veikia. Ir jie veikia per mitybą. Mums reikia valgyti super švarų maistą, mums reikia valgyti super švarų vandenį. Onkologam žiūrėkit, kas privaloma. Privaloma gerti šaltinio vandenį, privaloma valgyti 3 grūdus, kurie žudo onkologiją. Ir kurie turi visus mikroelementus, vitaminus, mineralus, baltymus, angliavandenius. Toj košiai pilnai viskas yra, kad atstatyti ir papildyti mūsų organizmą. Tai yra 3 grūdų košė. Pirmas grūdas yra burnotis, antras grūdas yra žalias baltas grikis, trečias grūdas yra boliviška bavanda. Šitus 3 grūdus brinkienam iš šaltinio vandenį 12 valandų. 12 valandų išvalys tą visą grūdo šaltinio gyvybingas vanduo, paims visus netratus nešvarumus, daugmaž apvalys grūdą. Šaltinio gyvas vanduo, jisai valiklis, jisai gyvybė ir jis išvalo grūdą. Tada tuos 3 grūdus metam grūdelį ir verdam kažkur valandą. Ant kitos keptuvės galim užnešti skonius, galim padaryti čilį, galim padaryti pomidorinę, galim moliūgą su svogūnu sumaišyti. Jūs tos košės dizaineris, jūs galit užkepti, užtroškinti daržovės, keisti košės, skonius ir valgyti košę. Čia ne tik onkologija, kas serga, čia būtų pats sveikiausias planetos maistas, kuris tinka kiekvienam žmogui. Pats sveikiausias planetos maistas. Šitose 3 grūduose įeina super jėga, super švarybė, super energija. Jei kas valgy šitą košę nuo 1 iki 6 mėnesį laiko, pajus gyvybę, pajus atsistatymą ant viso organizmo. Nuo jūsų yra nuslepiama, kad maistas gali gydyti, maistas gali žudyti. Jumis visus užsiėmė, kad maistas žudo, o aš jums pasakiau receptą, kur maistas gydo ir atstato organus visus, gydo visas ligas. Jei jūs mėnesį pavalgysit šitas košytes 3 grūdų, jūs jausit jėgą, energiją, visos ligos bėgs. Maistas žudo, maistas gydo ir šitų 3 kruopų, šitas gyvybinis eleksyras gydys onkologiją, gydys įvairias ligas. Mes papuolę į piramidės ratą, jie mus nuodina. Ir kas ger šaltinio vandenį ir valgys šitą košę nuo 1 iki 6 pilnų pilvų, tas atgaus sveikatą, jėgas. Jūs nustebsit, kaip maistas gali įtakoti jūsų sveikatai. Taip kad žmonės, kurie serga onkologiją, pradėkit gydytis nuo mitybos ir nuo šaltinio vandens. O po to jau į pagalbą ateina šaknelės, žolelės, grybai, samanos, tinktūros, fermentai. Daug kategorijų vaistažolių yra, medžiai, žievės. Taip kad žmonės viską nuoširdžiai jums patarinėju, nes žinau, kad per mitybą sveikata, tai protinė išmintis. Kas paklausys ant savęs įsitikins. Geriau ne teorijom pagyventi, o praktika. Pavalgykit mėnesį košę, šaltinio vandenį, daug vaisių ir daržovių. Pamatysit, kaip jūsų sveikata, energijos, mąstymas šoks viskas į viršų. Jūs jūsit naują energiją, jūs tiesiog pulsuosit gyvybę. Elektrinis maistas duos jums viską, ko organizmui reikia. Taip ir žmonės, būkit sveiki, valgykit košinį maistą, daug vaisių, košių, daržovių. Čiūs, ate.